Labas visiems. Na ir kągi, eilinė pamokėlė ir šį kartą, kaip matot, kalbėsim apie Facebook Live. Kodėl gimė tokia mintis, tokia idėja, tokios temos? Taigi, kaip jau kalbėjom ne vieną kartą, iš tikrųjų tai kaltas pats Facebookas sukūrė vieną įrankį kaip Facebook Live ir nori, kad jo naudotumės. Čia šiek tiek juokais, šiek tiek rimtai. O iš tikrųjų, jeigu rimtai, tai Facebook Live, kaip matot, 2018 metais turės labai didelį įtaką reklaminėms kampanijoms. Tai yra labai tie, kas išmoks naudotis, tie, kas tuo naudosis, tai labai įtakos gerąją to žodžio prasme. Taigi, na, pirmiausiai noriu pasakyti, iš kur čia ateina tokios idėjos ir tokios mintys, ar ne? Taigi, Mark Zuckerberg, tai yra Facebooko įkūrėjas, Facebooko savininkas, jaunas žmogelis, kuris, iš tikrųjų, kaip matot, šių metų sausio 12 dieną paskelbė tokias naujienas, kad keičiamas Facebooko algoritmas. Ir kad iš tikrųjų Facebookas buvo sukurtas kokiu tikslu, kam. Tai yra Facebooko pradinis atsiradimo tikslas buvo, kad suteikti galimybę žmonėms bendrauti tarpusavyje. Ir einant metams, tiesiog apart to, kad pradėjo bendrauti, pradėjo leidžiama, tiesiog pasidarė leidžiama begalės reklamų. Ir jų jau tiek daug, kad galutinis rezultatas gavosi šiek tiek kitoks, mažiau bendravimo negu reklamų. O didžiausia problema ta, kad tos ne visos reklamos kokybiškos ir geros. Ir kaip matot, kaskart vis didesnė konkurencija privedė prie to, kad Facebookas keičia savo algoritmą. Ir keičia kodėl? Todėl, kad kaip nori tiesiog išsluoti tai, kas negera, tai, kas nekokybiška, kas neįdomu, kas įkyru, kas netaisyklingai ir neteisingai padaryta, tiesiog išsluoti, išmesti, panaikinti ir likti tik tai su kokybiškom, gerom, profesionaliom reklamom. Reklamom, į kurias reaguoja teigiamai, reaguoja žmonės, reklamom, į kurias žmonės kažkokiu savo veiksmu reaguoja, ką tai reiškia, kažkokiu savo veiksmu reaguoja, tarkim, pagalvokit kiekvienas apie save, ne? Jeigu reklama neįdomi, tai ją niekaip nereaguoja, nei plius, nei minus, tiesiog stengiasi greičiau prabėgti pro ją. Tačiau jeigu pamatai reklamą, kuri tau įdomi, kuri tau rūpi, kuri kalba apie tai, kas tau reikalinga, ar ne? Tai arba tu ją palaikinsi, arba galbūt komentarą parašysi, arba galbūt jeigu kas nors labai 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 svarbu tau ir žinai, kad tavo draugams svarbu, taip pat pasidalinsi tą reklamą su savo draugais ir tokiu būdu būtent tai ir įeina kaip vienas iš faktorių į Facebooko algoritmą, tai yra kaip žmonės reaguoja į tavo reklamas, apart to, kad jos turi būti gerai padarytos, kad jos turi atitikti formas ir įstatymus gal netinka taisyklės. Apart viso šito, dar į Facebooko algoritmą prisideda tai, kaip žmonės reaguoja į tas reklamas. Kaip reaguoja, ar iš vis niekaip nereaguoja. Taigi, na ir čia ateina į pagalbą Facebook Live, kadangi, kaip žinote, Facebook Live tai yra transliavimas gyvai ir kaip taisyklė Facebookas pastebėjo, kad į transliavimą gyvai labiau reaguoja žmonės, labiau atsako, žinutę parašo, laikus deda ir taip toliau, didesnis efektas bendravime. Kodėl siekia bendravimo? Vėlgi grįžtant prie Facebooko įkūrimo pradžių. Facebookas ir įkurtas tam buvo, sukurtas, kad žmonės bendrautų. Tai yra žmonių bendravimo įrankis. Aišku, labai daug žmonių dejuoja,
dėjuoja, kad blogai, kad čia dabar bus sunku su reklamu, kad čia Facebookas taip ir kitaip, ir čia draudžia kažką, ir dar kažką, ir dar kažką. Iš vienos pusės gerai, iš kitos blogai. Blogai tiems, kurie negerai daro, kurie nesilaiko taisyklių, kurie nepaiso, jiems blogai, nes jų ir profiliai gali būti užblokuojami. Tuo tarpu tiems, kas išmoks daryti taisyklingai geras, tvarkingas reklamas, kas laikysis Facebooko taisyklių, situacija gerokai pagerės, todėl kad stipriai sumažės konkurencija, todėl kad visi tie, kurie darys blogas reklamas, arba bus blokuojama, arba tiesiog jiems neapsimokės daryti, nes bus tiesiog mokėsi pinigus ir tavo reklamų beveik nerodys. Tai yra, kad iš tikrųjų tai tiems, kas dirbs taisyklingai, gerai ir kokybiškai, tai yra ne blogai, o priešingai labai gera naujiena, kad Facebookas pakeitė savo algoritmą. Na ir kaip jau minėjau, Facebook Live tai yra įrankis, kuris leidžia transliuoti gyvai. Na, aš telefonu nesinaudoju, bet čia pririnkau jums paveiksliukų, kad galėtumėt matyti, kaip tai daroma. Pirmas transliavimo toks būdas Facebook Live gyvai, tai yra telefonu, naudojantis mobiliuoju telefonu, įsijungiam mobiliuoju telefoną, susirandam ten, kur matot rodikliukė, pasirenkam savo arba grupę, arba savo asmeninį profilį, arba galim iš fanpage transliuoti, galim pasirinkti bet ką iš tų variantų, pasirenkam šitą rodiklių, kai rodo, iš kur mes norim transliuoti, paspaudžiam ir tiesiog rasim čia, kur parašyta transliuojama gyvai, na čia pas mane ispaniškai indirekto, tai yra gyvai transliavimą, tiesioginė transliacija gyvai. Paspaudžiam tą mygtuką ir kai paspaudžiam tą mygtuką, dar mums duoda čia galimybę kažką parašyti, ar tai kažkokį tai pavadinimą, ar kažkokį sakinį, kažkokią frazę, ar kažką, čia priklausomai nuo to, apie ką kalbėsit, ką transliuosit ir taip toliau. Jeigu mes čia įrašom tai, ką norėjom įrašyti, kaip matot, būt taip ir atrodys, čia įrašyta, parašyta, kad mėginys, ar ne, Facebook Live mėginys, įrašėm pavadinimą tos mūsų transliacijos, na ir belieka paskutinį žingsnelį padaryti, tai paspaus šitą mėlyną apatinį klavišą, kai paspaudžiam šitą mėlyną apatinį klavišą, transliacija prasideda, matot, iš pradžių dar taip, su tokiu tamsiu fondu, dar nereiškia, kad jungiasi iki galo, neįsijungia, bet jau kai įsijungia iki galo, kaip matot, viršui raudonas klavišiukas, kad transliuojama tiesiogiai ir tai reiškia, kad jau jūs mato jūsų audienciją, jūsų žiūrovai. Na ir kai norim pabaigti, tiesiog spaudžiam finalisą šitą apatinį juodą klavišą ir mūsų transliacija pabaigta. Transliavimas mobiliu labai paprastas. Nieko čia sudėtingo, nieko ypatingo, tačiau naudojantis mobiliuoju mes praktiškai galim tik tai savo kalbą kažkokią tai transliuoti ir daugiau nieko įdomesnių, sudėtingesnių dalykų arba to, ko mums reikia, mes negalim. Todėl aš daugiau apsistosiu prie transliavimo kompiuteriu, nes tai suteikia daugiau visokių galimybių, ar ne? Na ir kad transliuoti kompiuteriu, tai mums mes turim tokį vieną įrankį, kuris vadinasi OBS, tai yra Open Broadcast Software. Ir šitas OBS įrankiukas, jis yra nemokamas, man atrodo toks juodas ženkliukas jo. Jis yra visiškai nemokamas, jį tiesiog turim insistaliuoti savo kompiuteryje, parsisiųsti, insistaliuoti ir galim su juo dirbti. Na, jūs savo kompiuteryje, savo adresų juostoje turėtumėte įrašyti va, šitą nuorodą ir kai paspausite, tai va, jums atsivers toks puslapiukas, pasirenkat jeigu, kuo jūs naudojatės. Jeigu naudojatės Windows, tai spaudžiat šitą ir spaudžiat parsisiųsti, download. Parsisiųsit programytę šitą ir tiesiog visur spaudžiat taip, ten keletas langų atsidarys, taip, galų gale finish, pasibaigė, tada turit
priimti jų sąlygas, taip pat spaudžiat šitą acceptar klavišiuką, priėmėt jų sąlygas. Na ir čia jūsų klaus, ar norit, ir jau čia atsidaro, tiesiog atsidaro pats langelis OBS, studijos langelis, toks jau pats darbo, darbinis langas. Na ir šičia jūsų klausia, ar norit, kad nustatymai automatiškai būtų nustatyti, ar ne automatiškai. Na, galima pasirinkti automatiškai, galima pasirinkti ne, tarkim, aš pasirinkau, kad ne. Na ir tada jau matot jūsų darbinį langą, šitos OBS studijos darbinį langą. Čia, kaip matot, šitoj pusėj įvairios scenos, kurias galime matyti. Aš čia porą vaizdelių jums parodysiu, kaip transliuoti taip pat kaip telefonu, bet paskui persikelsim į tą pačią OBS studiją ir šiek tiek panagrinėsim įdomesnių dalykų. Taigi, kad transliuoti tiesiogiai savo veidą ir savo kalbą, nu, aišku, čia transliuojant tik save, labai daug ko neišaiškinsi, labai daug ko neparodysi, nes kaip taisyklė daugybė žmonių vaizdinė atmintis ir rodant vaizdus ir aiškinant jiems kažkaip daugiau išlieka. Na, bet pirmas žingsniukas, jeigu kas nori transliuoti tik tai savo vaizdą, tai spaudžia šitą pliusiuką, matot rodiklį, kur rodo. Kai paspausit šitą pliusiuką, čia jums atsidaro vat, įvairios galimybės, ką galima transliuoti. Ir vaizdo transliavimas tai yra dispozityvo dekaptūra de video, tai yra kamera, video kamera transliuojant. Paspaudžiat šitą, kai paspaudžiat šitą, atsidarys toks papildomas dar langiukas ir jums tai reikės tik, nu čia galite įrašyti savo pavadinimą bet kokį, čia galite parašyti kamerą pavyzdžiui. Ir acceptar, ar ne, paspaudžiam šitą klavišiuką. Kai paspausite šitą klavišiuką, atsiranda du tokie langai, vienas didesnis, kitas ant viršaus mažesnis. Dar kartelį turite paspausti acceptar, jeigu paspausite dar kartelį acceptar ir jau tiesiog vyksta transliavimas. Ne, čia tas rėmas, kaip matot, čia jį galima patemti, galima išdidinti ant viso šito juodo ekrano. Ir tiesiog vyksta transliavimas. Taip trumpai apie vaizdą. Bet, kaip jau minėjau, transliuojant tik tai savo vaizdą, gali kalbėti, bet negali daugiau detaliau kažko žmogui parodyti, paaiškinti ar dar kažką. Todėl mes dabar atsijungsiu nuo skaidrių, jungsimės į tą OBS studiją ir pamėginsim palandžiot po tą OBS studiją, pamėginsim pažiūrėti, ką ten galima su jie padaryti. Taigi, tuoj pat už sekundėlę susitinkam jau studijoje. Na kągi, mes jau esame studijoje, kaip mato čia mūsų tas darbinis langas. Na ir čia tos scenos. Pirmiausia, tai pasirenkam sceną, pasirenkam, ką norim. Jas galima turėti skirtingas, o aš čia buvau pasiruošus vieną sceną. Jeigu perjungiu antrą, kuri kol kas visai tuščia, reiškia, tai, kas buvo pirmoje, mes nematysim, reiškia, čia tarsi skirtingi ekranai, skirtingi darbo stalai būtų, ar ne, skirtingi dalykai, skirtingos scenos. Pasirenkam sceną, čia aš galiu parodyti, kaip spaudžiam pliusiuką ir, tarkim, bus mėginimas, ar ne, parašysim mėginimas. Acceptar. Ir viskas, ir liko mūsų nauja scena. Dabar sceną jau turim pasiruošę, dabar ką mes galim įdėti, kaip jau prieš tai matė, čia paspaudė tą pliusiuką įvairūs variantai. Na, pirmiausiai, tai norint, kad viskas būtų taip, kaip priklauso, ar ne, pirmiausiai turim prisidėti entrada de audio, tai yra audio išėjimas, ar ne, reiškia prisidedam audio. Čia mes tiesiog galim patys pasirašyti, galim nerašyti, nesvarbu, aš parašiau acceptar.
Ir dar kartelį aseptar. Matot, ir jau rodikliukės bėgioja, reiškia, čia labai net garsiai, net iki raudono, kai kalbu, matot, trupučiuką sumažinam, kad tai kito raudono neitų, nekeliautų, ar ne. Nu ir tokiu būdu mes, ką kalbėsim, ką aiškinsim, bus viskas girdima. Audio susitvarkėm. Tada keliaujam. Vėl keliaujame į pliusiuką ir, tarkim, norim kažkokių tai įsikelti kažkokias nuotraukytės, ar ne, kurias mes norėtume, apie, su kuriomis norėtume kalbėti, dirbti, ar ne. Vadinasi, imachen čia nuotrauka, vaizdas, ar ne. Nu, parašysim, tarkim, vaizdas lietuviškai, ar ne. Vaizdas pirmas, tarkim, ar ne. Aseptar. Ir čia mums sako examinar, tai reiškia, kad paspaudžiam šitą klavišiuką ir iš savo kompiuterio, nu, tarkim, bet kokius čia paimsim, tarkim, šitus nutraukytės postui. Kadangi čia tik tai kaip pavyzdys, tai nesvarbu, tiesiog noriu parodyti, kaip tai daroma. Na ir tarkim šitą, ar ne, pasirinku šitą, abrir kaip visada. Matom, kad bus ta nutraukytė ir aseptar. Matot, ir ta nutraukytė. Dabar galim sudėti keletą, daugiau, mažiau, mes šitą raudoną liniją nutraukti galim į vieną pusę, į kitą, jeigu ant ratelio uždėsim, galim išdidinti, kaip mums patogu, arba gal mums reikia keturias susidėti, mes galim susidėti keturias mažytės ir taip toliau, arba bet kiek, ar ne, žodžiu, reguliuojam patys kaip norim. Na, tarkim, aš jį paliksiu per vidurį ir čia mano bus pirmas vaizdas. Dabar noriu daugiau nutraukyčių, tarkim, nes norėsiu papasakot kažką apie vieną ir apie kitą ir apie kitą, parodyti daugiau dalykų, vadinasi, vėl einu į machen. Taip, čia, tarkim, sakykim, vaizdas, nu, paliksim čia, jau nerašysim antrą kartą, matėt, kaip tai daroma, examinar, vėl atkeliauju čia, na ir noriu antrą nutraukyti, įsidėti, aseptar ir aseptar. Matot, tuo taip, jeigu, kaip jau minėjau, galima vieną šalia kitos, galima vieną ant kitos ir taip toliau, ar ne? Dabar visi šitie dalykai dedasi sluoksniais, viršutinis, apatinis sluoksnis. Na, aš galiu ją uždėti vieną ant kitos, užsidės vieną ant kitos. Ta, kuri viršui, mato šitoje eilutėje, kuri yra viršutinė, ta ir matom pirmiausiai, at jeigu sukeisim vietomis ir nesusikeitė, sukeitėm vietomis, vaizdas pirmas. Dabar aš padarysiu, kad jinai būtų didesnė, kad jų būtų dydis maždaug vienodas. Vaizdas pirmas reiškia, matau vaizdą pirmą. Jeigu aš šitą akytę uždarysiu, tai jinai užsidarė ir man rodosi vaizdas antras, ar ne? Ir tokiu būdu aš galiu, uždariau ir tą, ir jau nėra nei vieno vaizdo. Matot, atidarom, uždarom. Tas, kuris viršutinis, tas matosi pirmiausiai. Vadinasi, tokiu būdu jūs galit papasakoti daugiau dalykų, ten ta, apie kitą, netgi pasirašyti tekstelių ir taip toliau. Ir viską iš eilės papasakojau apie pirmą mano, ten kažką tai, ką jums norėjot paaiškinti. Užspaudžiau akytę ir pirmas išnyko, man jau atsirado antras ir tokiu būdu galim papasako dalykus, kurie mums svarbus, ar ne? Arba, tarkim, galbūt norim pasidalinti ekranu, kurgi mes čia turim, kaptūrą depantają, tarkim, man reikia parodyti kažką, kaip veikia kažkoks įrankis arba dar kas nors, tai aš galiu, matot, ir jeigu aseptar, tai, nu, tas aseptar, ir vadinasi, jau čia man rodo mano ekraną, ne? Čia dabar taip įdomiai rodo, nes čia taip toks ir yra tas ekranas, bet iš tikrųjų tokiu būdu rodo ekraną, jeigu aš uždarau, tiesiog akytę uždariau, ekrano jau nerodo. Noriu vėl kažką parodyti, toliau aiškinti, vėl atidarau akytę. Taip, ir tokiu būdu mes galim dirbti, galim aiškinti dalykus, kurie mums reikalingi, kurie mums svarbus ir taip toliau. Dabar, kas liečia garsą, dar noriu pasakyti vieną dalyką, kad kokį pliusą didžiulį turi šitas įrankis, tai yra tai, kad jeigu paspaudžiam čia, kur garsas, tą ratuką, matot apačioj, ir yra parašyta filtrai. Jeigu mes paspaudžiam filtrus ir vėlgi pliusiuką, tai mes čia randam eliminacion de ruido, tai reiškia
eliminuojamas triukšmas kažkokie, jeigu tu ten kalbi ir ten kažkur aplinkui kažkokie triukšmeliai, aišku, jau bus triukšmas labai ten didelis, tai neįmanoma jo eliminuoti. Tačiau jeigu kažkoks smulkus ten kažkoks triukšmelis, tai galim eliminuoti jį, tiesiog jis nesigirdės, ar ne? Va. Na ir visus šitus dalykus toliau keliaujam prie konfiguracijon, šitus visus susidėliom, skaidrę susidėliom, paveiksliukus susidėliom, su kuo dirbsim, viską susitvarkėm. Toliau, ką mums reikia daryti, ateinam į konfiguracijon. Ir svarbus dalykas, būtent šitas antras, tai yra emisijon, spaudžiam šitą emisijon. Ir mums čia pirmoji lūtė įduoda, reiškia, servisio dėra transmisijon, tai yra retransliuoti, tai yra šito įrankio dėka transliuojama kažkur kitur. Na ir kaip taisyklė iš pradžių čia būna Twitch. Bet mes kalbam apie Facebook Live, jeigu mes pažymėsim šitą, tai čia tų, į kur galima transliuoti, matot, begalybė, daug visokių dalykų, ar ne, bet mes nuimam varnytę, kad mes jų mažiau turėtumėm. Taigi, ir mes kalbam apie Facebook Live, vadinasi, mes pasirenkam Facebook Live. Dabar čia mūsų klausia slaptažodžių, čia mums reikia, kadangi... Aš jį ištrinsiu. Čia mums reikalingas transliavimo slaptažodis. Tai yra tiesiog būtina, be šito mes negalim padaryti. Todėl eisim dabar, kol kas šitą uždarom, kol kas šitą uždarom. Ir šitą nuleidžiam. Ir dabar keliaujam į Facebooką, parodysiu, kur surasti tą slaptažodį. Tą raktą, ne, tą retransliavimo raktą. Na, pirmiausia, aš einu, kaip jau minėjau, iš pradžių galima transliuoti pasinaudojant asmeniniu profiliu, tačiau jeigu mes kalbam apie verslą, siūlau tikrai niekada to nedaryti jokių verslo dalykų, nedėti, nereklamuoti, netransliuoti asmeniniam profilyje, nes Facebookas už tai labai baudžia ir blokuoja ir visus kitus dalykus. Tiesiog verslo dalykus mes dirbam su fanpage, per fanpage arba Facebooko grupės, tie du įrankiai Facebooko grupės. Ir fanpage puslapiai yra skirti būtent darbui, profesionaliam darbui. Taigi atkeliavom į mūsų, čia šiuo atveju aš prisijungiau prie fanpage. Na ir prisijungus prie fanpage, einu į ramentą de publikacion, tai yra publikavimo įrankiai, paspaudžiu tuos publikavimo įrankius ir kaip matot, čia man rašo videos, paspaudžiu videos ir čia yra indirekto. Transliavimas indirekto. Paspaudžiu transliavimą indirekto ir matot konektar. Jeigu jums įsijungtų šičia mėlynas klavišas, tai jūs tada perjungkite į šitą konektar. Na ir čia matot klavidė transmisijon. Tai yra būtent tas raktas, kuris mums reikalingas. Šiuo atveju aš jo neimsiu, kadangi aš parodysiu, kaip ir iš grupės retransliuoti ant trupučių, kitaip įeit reikia, ar ne? Čia tik norėjau parodyti, kaip įeit. Va. Bet fanpage turi vieną dalyką, ko neturi grupė, tai yra, kaip matot, HTML kodas. Ir kam jis reikalingas? Jeigu jūs norit, kad jūsų tas tiesioginės transliavimas būtų matomas ir jūsų fanpage, bet ir jūsų galbūt svetainėje, tai dėka šito kodo mes galim savo tą transliaciją nukelti į svetainę. Ir tuoj pažiūrėsim, kaip tokiu atveju žmonės matys ir svetainėje. Ir tuoj pat aš jums parodysiu, kaip tai galima padaryti. Jūs einat į kokį nors savo puslapį, kuriame norite transliuoti, tarkim, nu, aš čia einu į praktiškai į tuščią puslapį, kurį dar tik tai kursiu. Bet būtent todėl galiu juo pasinaudot. Taigi, kaip tai pasinaudot? Na, pirmiausia, tai aš siūlau
paimti tris kolumnas. Tokiu būdu mes galim daryti, kad mūsų transliacija būtų per vidurį, ar ne, nes jeigu be kolumnų, tai įsiklijuos šone. Na ir ko mums reikia, tai mums reikia miscelanijos, šitą patį apatinį klavišiuką paspaudžiam ir paimam HTML. Ir įdedam čia, ir mums čia reikės, atidarom per tą ratuką, ir čia mums reikės įklijuoti tą kodą, kurį mums duoda būtent Facebookas, ar ne? Mato čia tas mūsų kodas, ar ne? Paspaudžiam šitą klavišą ir jisai nukopijuoja mums tą mūsų kodą. Tada ateinam čia, ištrinam šitą, kuris čia buvo, ir įklijuojam mūsų koduką. Įklijavom kodą, uždarėm langelį, kaip matot. Na va, ir mūsų transliacija tokio atveju tada, dabar čia rašo no disponible, tai yra, reiškia, nėra, tos transliacijos nėra, nes nevyksta kol kas transliacija gyvai, jinai kol kas nevyksta. Čia aš darau įrašą, bet jinai netransliuoju. Vadinasi, šiuo momentu čia man rašo, kad no disponible, tai yra nėra. Tačiau, kai transliacija vyks, tai čia atsiras vaizdas, ir jeigu transliacija pasibaigė, tai tokiu būdu išlieka čia tas vaizdas, niekur neišnyksta. Žodžiu, tokiu būdu jūs savo svetainėse galite jūsų transliacijas, tiesioginės transliacijas, kai yra poreikis, kai kalbate apie svarbesnius dalykus, savo svetainėje galite palikti savo transliaciją, jinai čia ir liks. Taigi, kągi, einam toliau. Kaip jau sakiau, na, aš šitą uždarau, nes, kaip jau sakiau, noriu parodyti, kaip ta transliacija vyks ir grupėje. Trupučiuką kitaip jungiamasi. Čia mes buvom būtent fanpage, bet mes iš čia iškeliaujam, išsijungiam, einam į grupę, na ir grupėje paprasčiau, video indirekto, matot, tiesioginė transliacija, spaudžiam video indirekto. Kaip matot, video indirekto, vėl mums atsidaro tas pats langas, kurį mes neseniai matėm. Na ir čia jau mes turim mūsų šitą raktą, ir kaip matot, čia mūsų to kodo nėra, kur galėtume persikelti. Vadinasi, mes jo nekelsim. Taigi, tokiu būdu pasiimam mūsų transliacijos raktą, nusikopijuojam, keliaujam į mūsų OBS, emision, ir čia įklijuojame tą mūsų raktą, aceptar. Viskas, mūsų raktą susitvarkėm, na ir dabar jau galėsim transliuoti. Galėsim transliuoti. Reiškia, ką darom, iniciar transmision, tai yra pradėti transliavimą. Jungiasi, ir kai šitas, matot, kvadračiukas pasidaro toks žalias, vadinasi, transliavimas prasidėjo. Transliavimas prasidėjo, bet tiksliau rašo, kad prasidėjo, bet dar neprasidėjo. Čia atrodo, kad live, matot, live ir sekundės rodo, bet iš tikrųjų pačiam Facebook'e, pačioj grupiai dar netransliuoja ir netransliuos tol, kol mes ten ir pačiam ir Facebook'e neįjungsim. Bet šitas mūsų įrankis jau veikia. Ir dabar, jeigu mes norim iš tikrųjų pradėti transliuoti ir pačiam Facebook'e. Bet šitas mūsų įrankis. Aha, čia aš kol kas uždarau, čia viskas garsas ateina pavėlintas, aš išjungiu garsą, kad negaudytų dvigubo garso. Ir dabar, ką mes čia turėtumėm daryti, tai paprasčiausiai, čia mes galim parašyti kažkokį komentarą. Komentaras, ką mes norim parašyti, ar ne. Čia įrašom pavadinimą, tai yra, nu, šiuo atveju bus mėginimas. Mėginimas. Čia mes kažkokias etiketės, tai yra ar ten mokyklos, ar ten darbas internetu, žodžiu, etiketės, pagal kurias kažką galima rasti, ieškoti, žmonės kažko ieško. Na ir kai jau viską paruošėm, ir viską padarėm, tada tiesiog spaudžiam šitą mėlyną klavišą.
transliuoti. Ir kaip matot, jau atsiranda čia raudonas tas direkto, tai yra tiesioginis transliavimas, 11, 12, 13 sekundžių, kaip transliuojame. Ir čia jau mes galime kažką aiškinti, kažką kalbėti, ką mes buvom numatę, ką mums ten reikia daryti. Čia įsijungiam OBS, ar ne, nes dabar jau eina transliavimas, dabar jau mes ateinam vėl į mūsų OBS ir čia jau mes galim paaiškinom šitą paveiksliuką, tarkim, ar ne, tada mes įjungiam kitą paveiksliuką, kaip atsimenat ar ne, akytės, kai užbraukiam akytės, tai to vaizdo nematom, kai reiškia, paaiškinam šitą. Ir kai mes jau viską pabaigėm, paaiškinom, padarėm viską, ką reikia, viską papasakojom, mūsų tiesiog norim pabaigti mūsų transliavimą, tai tiesiog spaudžiam finalisa. Ir mūsų, kaip matot, mūsų transliavimas pasibaigė. Ir čia mums parašo, kad tavo video, tavo transliavimas, tiesioginis transliavimas pabaigtas. Ir rašo, kad tuoj bus paruoštas. Na, galim eliminar, o galim palikti. Čia jau kaip kam patogu, kaip kas nori, ar ne? Nu, lysto, tegul bus lysto. Ir kaip matote, kai bus sutvarkyta, tas, va, dar kol kas neatsirado, bet žodžiu, kai Facebookas apdirbs tą video, sutvarkys tą video, tai tas video čia atsiras. Na va, na ir tokiu būdu, aišku, čia mūsų nebus, kadangi, jeigu prisimenat, čia mes šitą kodą ėmėm iš fanpage, o retransliavimą darėm iš grupės. Todėl, jeigu būtų retransliavimas darytas iš fanpage, tai čia būtų atsiradęs video. Taigi, na ir tokiu būdu veikia mūsų transliavimas su žmonėmis. Galim pakalbėti, galim pažiūrėti, kokias ten jie, kokius klausimus, pasisveikinti ir taip toliau. Nu, tiesiog manau, kad ne vieną kartą jau teko jums matyti tiesioginį transliavimą ir žinot, kaip matėt, kaip žmonės bendrauja ir taip toliau. Taigi, šį kartą tiek. Na ir manau, kad dar kalbėsim, galbūt kils klausimų, galbūt kils neaiškumų. Pačiai pabaigą noriu pasakyti tik tiek, kad šitas įrankis, šitas OBS įrankis, jį naudojam, jis yra visiškai nemokamas, naudojamas transliavimui, tiesioginiam transliavimui, tai yra tai, ką jau mes šiandieną išmokom ir matėm, tačiau, čia mes sulaikėm transliavimą, tačiau galima ir įrašyti kažkokį tai kažkokį trumpą video, tai jeigu spaudžiam iniciar grabacion, reiškia video pradeda rašytis ir kai detener sulaikyti video, tai tiesiog įsirašė tik tiek, kad šitaip įrašę video, mes negalim jo nei pakoreguoti, nei sudėlioti, tai tiesiog taip kaip įsirašė, taip ir bus, negalima jo sukoreguoti, sudėstyti, negalima nieko padaryti kito. Taigi, na kągi, šį kartą tiek ir kaip visada, kreipkitės, išsiaiškinsim, jeigu dar liko kažkokių neaiškumų, nagrinėkitės patys, nes iš tikrųjų čia dar yra ir daugiau visokių dalykų, čia netgi galima ir video įdėti, ir tekstą įrašyti, ir taip toliau, ir taip toliau. Jeigu dar norėsit sužinoti daugiau apie šitą įrankį ir neįsiaiškinsit patys, tai klauskit, būtinai daugiau visokių dalykų išsiaiškinsim. Kągi, šį kartą tiek ir iki sekančio karto. Iki.